Labą vakarą visiems, kad ir nelabai gausiai susirinkusiems, šitokį šiltą ir galbūt tikėsimės nelietingą vakarą. Šiandien mes baigiam savo 10-mečio stovyklą, meninę kūrybinę tarptautinę stovyklą, kurioje dalyvavo iš daug šalių, iš kokių, nu nežinau, 12-15 gal šalių jaunimas, labai gabus jaunimas ir šiemet jūs pamatysit mūsų 10 dienų bendrą kūrybinį darbą. Eglė Karalienė Žalčių. Jinai buvo sukurta prieš 10 metų, tai buvo mūsų pirmas spektaklis. Jai parašė muziką 9 kompozitoriai. Ir tas labai įdomu, kad mes visokiais tikslais, bet svarbiausia, kad visiems duoti pasireikšti. Mes nedarom taip, kad yra vienas personažas Eglė ir vienas Žilvinas. Jūs pamatysit, kad pradžioj bus viena jauna Eglė, paskui kita Eglė, paskui trečia Eglė. Jūs suprasit, kas yra Eglės. Jų bus apie 4 Eglės, 4 Žilvinus ir visi keisis rolėmis, visi keisis savo personažais. Ir jūs, man atrodo, tai suprasit, kad kiekvienas gautų kiek įmanoma atitinkamai pasireikšti. Tai dėkui jums dar kartą už atėjimą ir dar kvieščiau į sceną dabar labai mums padėjusią ir nusipelnusią ir tai yra Londono mokyklos obelėlė vadovė, tai yra pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkė švietimui ir tai yra Alvija Černiauskaitė. Labas vakaras visiems. Šis nuostabus projektas yra puikus pavyzdys, kaip sujungiama pasaulio Lietuva ir greunamos dirbtinės sienos. Mes visi esame Lietuvos vaikai ir poetinė to žodžio prasme ir tiesiogiai. Mūsų bendruomenės visame pasaulyje, ten tūkstančiai mamų ir tėčių, kurie kiekvieną dieną kultūrų apsuptyje su begaliniu užsidegimu puoselėja lietuvybę, pasišventę mokytojai, ir tėvai šimtuose lituanistinių mokyklų visame pasaulyje moko vaikus lietuvių kalbos, istorijos ir tradicijų. Tam, kad vieną dieną sugrįžtų į pažadėtą žemę. Lietuva, tikrais jos patriotais, iš didžiais Lietuvos piliečiais. Kuomet tai daro mane atlygintinai, savo laiko ir neretai karjeros sąskaitą, reikia turėti galingą motivacijos užtaisą. Mes jį turime, nes mes visi vienos mamos vaikai. Labai labai noriu padėkoti Gediminui, kuris jau 10 metų greuna tas sienas. Ir jau 10 metų jis yra pasaulio Lietuva. Tai padėkoju visiems vaikams ir kiekvienam už visą šią savaitę, už jų begalinį norą ir ryštą ir jų energiją. Ir noriu padėkoti Švietimo ir mokslo ministerijai, kad mumis patikėjo. Ir sugriaudėjim, nes šiandien mums priklauso Lietuvos dangus. Ačiū, Alvijai, ačiū. O tradiciškai, netradiciškai pradėsime, pabandysime išgirsti Rumšiškių varpinės varpą. Valentai, jeigu galima. Varpai persitėvė pas mus. Gerų įspūdžių.
Egle. Nežadėk. Nebijok, nebijok, pažadėk, pažadėk. Ar tu paprastas žaltys, ar karalius? Karalius. Žilvinas, sakyj vardu tu. Vėjas. Žilvinas vėjas. Nežadėk, seselė, nieko, nežadėk, jaunėlė, nieko. Savo priesaiką turėsi ištesėt. Pažadu. Ar pažadi mylėti mane? Nežadėk! Nekaltybės krauju pažadi? Nežadėk! Pažadu. Rytoj atvyks mano tarnai. Mums paskirtas, paskirtas rojaus sodas, paskirtas bendras kelias, vien kitą mes paskirti. Taip jis žmogus, ir aš myliu žmogų. Ša! Rytoj piršlybos, aš lauksiu jūsų ant jūros kranto. Jei netvešit mano mylimosios, mirtis jums. Tik pyragą balto, nes
pinigų, kiek turit pinigų, visi duokit. Dar galius, broleliai, gelžinius, broleliai, imkit. Viešlaim atvažiavo dvi karietos. Kas? Karietos, o karietose šliužai ten. Švilga tarsi pinigai. Sako, mes piršliai. Piršliai? Priesaika davė, sesulė. Priesaika davė, glužė. Ką dabar darysim, mudvi? Ką darysim, sesužė? Slėpkis jaujoje, seselė, slėpkis krosnėje, mėloj, mes brolelė atiduosim į marčias. Sveiki, sveteliai, mūsų seselė pažadėjo, savo žodelį ištesėjo. Kur vešit mūsų sesę? Į jūros dugną. Veškit. Taip, jie tai nebus kitaip. Jie ner taip, jie ne ir taip. Tai tik anaip, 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 anaip. Tai atgalios ir tik tai taip. Bene kitaip, antraip, anaip. Tai atgalios ir tik tai taip. Bene kitaip, antraip, anaip. Jie ne, jie ne, jie ne, tai taip. Jie taip, jie taip nebus kitaip. Jie ner taip, jie ne ir taip. Tai tik anaip, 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 anaip. Thank you.
atiduot. Užuot kam teplį kaštovėjų. Tik žodis yra šventas, jį privalu žmonėms sėsėti. Nesąmonė, sąžinė yra šventesnė. Taip jau yra, per amžius buvo ir bus. Kiekvienas tartas žodis yra šventas. Nejau tu nemyli savų vaikų. Neliūdi jų savų vaikų. Tylėk, čia nebus jokių kitų kalbų. Ką galvoji, sesutytė, vakar ant krantelio, kad žadėjai savoją širdelę? Galgi žaltys, sesutytė, taip labai patiko, kad nulinkai galvelį su savo vainiku. Prasiverki, gitu kružė, rūsio tu dangelį, žvilk tar paskutinį kartą į rūtų darželį. Važiuokite, skubėkite. Kukų, kukų, vedys laukia martelės. Jėzau, mėla motinėlė. Mano džiaugsmas, mano į taurį vandenį.
man jūrų keulę, vėl atvilks man žuvį skumbrę. Tai už ką tokia dalelė nelaimingai paskirta? Kas atėjo motinėlę, kas po kiemą šmirinėja? Gal čia lapės, gal vilkai čia, šunis gal dantytis staugia. Tai dukružė. Dukružėlė. Tai dukružė. Grįžo Eglė į namus. Ar išbalos jūsų grožis? Ar iš vandenio gražumas? Anūkais divinais. Tik šventadienį atvyko, tik sekmadienį vešėjo.
drebulė, ateik. Tai kur tavo tėvas? Kas? Žilvinas, tėvas tavo kur? Dėdė Antanai, gal grįžkime į stubą? Ša! Tylėk! Tai kur tavo tėvas? Jūros dugne. Kur? Jūros dugne. Tai kaip jį pakvies? Yra toks apsadytas. Ko? Saky! Žilvinė. Žilvinėlė. Jeigu tu gyvas, pieno puta, jei negyvas... Kokia dar puta? Žilvinė. Žilvinėlė. Jei tu gyvas, pieno puta, jei negyvas, kraujo puta, atplauk. Kraujo puta, atplauk. Tavo bangos ten urimsta. Jūra, jūra. Tavo bangos ten urimsta. Neatskleidai man slaptųjų žodžių. Atskleidžiau, pasakiau, Žilvinė, Žilvinė. Sveikas, Antanai. Gyvatėm nebendrauju, plauk kraujo puta. Su gyvatėm nebendrauju, juoda kraujo puta. Jei tu gyvas, pieno puta. Jei negyvas, kraujo puta. Išlys žaltys iš jūrų marių. Ha, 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 pažiūrėkit man rankas. Pieno kraujas nutašė jas. Žalčio kraujas raudonas toks pats. Kaip mano, kaip tavo, kaip tas, kuris seka mūsų venom. Krauju parašyt, aš teisybę galiu. Eglužėlę paliks namuos. Mūsų sesę paliks namuos. Drebulėlę neverk, neverk. Verčiau vyno raudono išgerk. Drebulėlė, neverk, neverk. Verčiau vyno raudono išgerk. Ha, ha, ha. Kieno kraujo aš rankas išsitepiau? Kieno? Kieno? Mama, mamyte, iš tavo tėvelį. Našlė.
esi kasdienybė, kas es. Mūsų sūnus dobrelės, mūsų vaikai, mūsų kraujas ir vienas. Tik tai kur esi, jeigu žėlė, sugrįž, mano liūdėsio mazgą atrėž. Visus už mus, už jūs.
ašarotas lentas. Drebulėlė, dukrelė, mėla, aš mylėsiu tave, tu mane. Drebulėlė, mes esam apie
Ačiū labai visiems, ačiū jūs už tokius didelius ir malonius ir mūsų įvertinimus, plojimais ir šauksmais. O aš dar kartą noriu priminti, kad labai esam dėkingi Švietimo ministerijai, Kultūros tarybai, Latgai, Lietuvos liaudės buities muziejui, skautams už scenoje visokeriopą pagalbą, PLB valdybai, tai yra pasaulio lietuvių bendruomenės valdybai, pirmininkiai Daliai Henkei, Londono mokykla Obelėlė, kur kalbėjo Alvija, jos direktorė Nijolė Jankauskienė, jos nuostabius vaikus ir talentus, Lighthouse mokyklos direktorės Londone, Latvijos pirmininkui Rolandui Žalnieriui ir, aišku, režisieriams, tai yra Justina ir Deividas, Justina Širvelytė, Deividas Valento, Aušrui ir Rokui, kurie ištikimai mane lydėjo, tai mano studentai, bet kartu ir nuostabus mano pagalbininkai. Veronikai, Geduliui, Dimai, kuris skraidė. Ir aš dabar turiu tik tai susukti. Dabar susukunu ir kadangi pirmiausia mūsų klubas Outlaws MC Lietuva, tai bikerių klubas, kurie atvažiavo irgi prisijungti prie mūsų valiojams. Ačiū ir baikerių klubui. Outlaws MC Lietuva. Laimingai. Ačiū dar kartą visiems, taip triukšmingai mes baigiam tokią ramę eglės pabaigą. Laimingai visiems, ačiū už dėmesį. Skautams padėkoju. Ar gal galėtų mūsų fotografai nuotrauką padaryti mūsų bendrą ant scenos iš karto? Kaip? Galim?